Man ne tiek sprendimai, man Seimo nenoras dialoguoti su žmonėmis, išgirsti jų nuomonę. Yra tiesa, kad jie yra valdžioje, jie laimėjo rinkimus. Bet imponuoti savo valią, nepasitarius, yra mano nuomonė nedemokratiška, yra net nepilietiška. Ir yra aibė visokių sprendimų, kurie užvirė iki šito taško. Mane atrodė pilietinė pareiga. Aš pajutau, kad situacija yra tokia, kad negalima sėdėti sudėjus rankas. Ir aš tikiuosi, kad šitas mitingas parodys taikiai, kad žmonių kantrybė nėra begalinė. Kad kai Seime mes turim 40 su viršum žmonių, kurie balsavo prieš apkaltą arba susilaikė. Aš manau, kad tai padugnės. Aš jų nelaikau žmonės. Ir tai yra dramatiškai didelis skaičius žmonių. Ir aš manau, kad šitas mitingas parodys Seimui, kad situacija yra arti sprogimo. Nes ji tokia ir yra. Ir aš, manęs paprašė pasakyti kalbą, aš pasakysiu kai ką labai konstruktyvaus. Aš už jauną Seimą. Aš iš viso leisčiau žmonėm tik iki 35 metų balotiruotis ir kad vyriausybėje būtų tik tai žmonės jauni iki 35 metų. Kodėl? O todėl, kad mes pripratome prie nešvaros, mes pripratome prie šiukšlių. Mes tarybiniai žmonės. Ir mūsų tas nepykina. Mes prie vis, taip jau susiklostę, suprantat, kada tu išaugai tvartę smirdančiam. Tai tau tas marvė kaip ir nieko, kaip ir įprasta. Suprantat? Už tai negalima niekur imti vyresnių žmonių. Jau palikit mūsų stebėtojais, varykit patys.